Na, visų pirma, labai dėkingas vyram, kad supranta rungtynių svarbą. Sugebėjom grįžti į tą tokį kovingumo, nusiteikimo etapą ir šiandien vėlgi, kaip ir minėjau vakar, kad ką mes pažadam, bet pažadam kovą. Galim laimėti, galim pralaimėti, bet atiduosim visas jėgas. Šiandien tą padarėm. Labai džiaugiuosi, kad laimėjom. Vėlgi visi, sakyčiau, laurai mūsų kovingumui, mūsų vyram, kurie nori labiau, tegul ne, turbūt negu aš. Aš labai norėčiau, nesu pamokslautojas kaip garastas, bet labai norėčiau, kad vertumėte visumą, jūs vieną dieną vienas įmetė, tas geras, tas blogas. Ir tie komentarai, tokie man nepatinka, mes jeigu darom kažkokį bendrą produktą Lietuvos krepšinį, mes turim matyti visumą. Mauro Kevaldis yra labai geras žaidėjas, taip, jisai yra amžiuje. Aš prisimenu tuos klausimus, kad jis šiandien nepabėgiojo, jis neįmetė šiandien. Esmė, kad komanda turi 12 žaidėjų ir bent kokį 6 tą dieną iššauna, tai yra nebūtinai visą laiką tie patys. Mes matėm Žalgirio pergalę, kai sužaidė Milaknis puikiai. Mes matėm, kad šiandien Milaknį mes sustabdėm, bet mums sužaidė Mavro Kevaldis puikiai, sužaidė tas pats Krameris, kurio visų yra praktiškai nurašytas, o tai yra vienas iš geriausių žaidėjų savo klase, savo energiją, taip, truputėlį buvo palūžęs psichologiškai, bet dabar vėl viskas vietoj, kadangi mes jo nestabdom, mes norim, kad jis taip žaistų ir jisai bravo vyras, kad jisai grįžo į tą žaidimą. Ir mums šiandien nepadėjo Giedraitis, sakykim, nepadėjo taškais, bet padėjo savo žaidimu, padėjo savo kovingumu ir mums to pakako pergaliai, taip, kad nereiktų sakyti, tas geras, tas blogas, mes esam komanda, mes kaip komanda ir nugalėjom. Ką gynybo jūs stengiatės pakeisti po pirmųjų rungtynių? Mes kaitoliuom vėl visas gynybas, nenoriu plėstis, nes dar laukia serija, nenoriu pasakot, ką mes darom. Darėm kitaip, negu darėm Kaune, nors Kaune irgi suveikė neblogai kai kurie momentai. Buvo taisytinų dalykų, tuos mes ištaisėm. Na, o šiaip tai sakau, kovingumas. Labai džiaugiuosi, kad prieš tokią komandą, kai Žalgiris, mes atkovojom daugiau atšokusių kamuolių. Tas yra geras rodiklis. Mes sustojom, Kaune padarėm 7 klaidas, šiandien berods 11 ar 10. Tai yra geras rezultatas finalo rungtynėse. Ir vat tas susikaupimas, kontroliavimas, turbūt nieks nepasakys, kad mes atsitiktinai laimėjom. Mes nuo pat pradžios jom dėsningai, tai buvo mažų dobelių, papirmavom 8 taškais, vėl grįžom į nulinį rezultatą, vėl papirmavom, bet praktiškai rungtynės kontroliavom visas 40 minučių, ko aš manau nebus klausimų, kad pelnytai laimėjom šiandien. Šarūnas labai kritikavo teisėjus, kaip pats vertinate? Ne, nu, aš iš vis nelendu, jeigu jūs pastebėt, iki tų rungtynių su Neptūnu iš vis nelendu iki teisėjų darbą. Mes buvom susirinkime LKL treneriai ir teisėjai, kalbėjom, žiūrim momentus, kalbam, ten išsisakom. Deja, ne visada tą, ką ten kalbam, teisėjai įvykdo ištelėje, bet mes irgi turim žaidėjus, tą, kur mes ruošiam kažkokius planus, jie irgi mums ne visada tą įvykdo. Tai yra normalu, bet pažiūrėjau, kas yra vienas, kas yra blogai Lietuvoj, kad jeigu kažkas užvažiuoja ant teisėjų paspaudžia, teisėjai iškart persiverčia. Ir aš nenorėčiau dalyvauti šituose žaidimuose. Taip, buvo, sakykime, aš irgi pradžioje nesutikau, baudos Jomantui ir panašiai. Aš žinau, jie žmonės, jiems irgi yra sunku teisėjauti finalą. Aš teisėjams nusiskundimų neturiu nei Kaune, nei čia. Praktiškai, jeigu nebūtume, taip, na, skaitau gal kažkiek neteisingai ir aš pats pasirgiau, prisijimu kaltę, kad kažkiek pakritavau tuos teisėjus žaidžiant rungtynės prieš Neptūną. Iš tiesų nenoriu to daryti, noriu dirbti savo darbą ir tiek. Na, Šarūnas jis kritikuoja, jis daro jiems spaudimą, jo toks stilius, jis tą daro ir Eurolygoje, bet čia jau jo reikalai. Aš nenoriu kalbėti apie teisėjų darbą šis. Jis dar sakė, atsiprašau paskutinį ir išeinu, jis sakė, kad jūs Kaune naudojat 2 derinius, o šiandien naudojat 1 derinį per visas rungtynes. Na, aš galėčiau ją priminti, kai jisai žaidė su Panathinaikos ir vieną kartą nugalėjo Olympiakosą, jie žaidė pick and rollą ir visas 40 minučių ir nugalėjo. Jeigu tas derinys veikia, aš nematau prasmės, daugiau derinių mums jų ir nereikia. Jeigu mes užsižaidžiam savo pick and rollą ir jį žaidžiam, aš manau, iš vis turbūt būtų netiška pralaimėjus kalbėti, kiek kas derinių naudoja, kas kaip gynėsi, kas kaip puolė. Mes padarėm šiandien viską tą, ką turėjom padaryti, kad nugalėtume ir to užtenka.
žalgirio skaičiai prie ištrykštų toli ir pataikymas buvo visai kitoks negu pirmose rungtynėse. Ką pakeitėt galbūt šaunu prie perimetro gynybą? Na, pataikymas, sakyčiau, vėlgi priklauso, aišku, aukšto meistriškumo žaidėjams tas pataikymas būna stabilesnis, bet kadangi buvo gera disciplina, tiek puolant, tiek ginantis, aišku, to neišvengsi klaidų nei vienoje, nei kitoje pusėje, bet prie tos puolimo disciplinos yra prognozuojami metimai, kiekvienas žaidėjas žino, kad šiuo metu aš galiu mesti, tai aišku, pakelia taiklumą, nežinau, 50% negu atsitiktiniai metimai. Šiandieną buvo gera disciplina, tiek gynyboje, tiek puolime. Matom, buvo daug emocijų, kai Kramerius pataikė tą tolimą metimą, ką, sakykit, tuo metu jautėte? Ne, mes jau laukėm. Mes laukėm to metimo. Ir žinom, kad... 17 sudėjus. Nereikia dėlioti, aš prisimenu, kaip čia vėlgi Lietuvos krepšinio specialistai dėliojo, kai Simas Jasaitis žaidė, gal turbūt gal Galatasaray ar Telekom, aš nežinau, Turkijoje, ir buvo suskaičiavę, kad jisai iš 302 lyginamųjų metų metimų įmetęs vieną. Bet mes žinom, koks geras Simas Jasaitis snaiperis ir žinom, kai kartais papuoli į komandą, kur tau nesukarė progų, yra sunku pakelti tą procentą. Taip, aš neneigiu, kad buvo nusimušęs taikiklis šiandien. Krameris ir be to pataikymo, aš jau minėjau, jis mums nėra žmogus, kuris renka taškus. Aišku, jo taškai mums labai gelbsti. Bet jis gerai ginasi, gerai vadovauja, mes tą išnaudojam. Ne visi tai mato, nes paprastai pagal daugelio Lietuvos krepšinio specialistų nuomonę, jeigu žiūrėtų apie futbolą, tai Ronaldo yra geras žaidėjas, o Bakimbaueris būtų blogas, nes jis gynyboje nemuša golų, bet jis niekas to nemato, jie mato, kas jį mušė golą. Tai taip nenorėčiau vertinti. Rotacijai Berno ir Mackevičius nėra fiziškai, nėra rizikos, kad gali nepatimti. Na, manau, taupytis mums nėra kur, reikia žaisti iš visų jėgų, patemsim, bet esmė yra, kad mes rotuojam 10 žmonių, 9 žmonėm. Na, kaip matėte, ta mūsų energija, noras yra geras. Pakol kas kažkokių nusiskumbimų fiziniam galiom neturim. Žaidžiam, na, nėra kada kažką, kas atėjo į lemiamą etapą, neformoj, nėra kada čia jį ruošti, kam ruošti, vasaros atostogom ar ką. Žaidžiam su stipriausiais žaidėjais, kas šiuo metu geriausia žaidžia, įsivedėm į rotaciją Jomantą, jis mums gerai padeda. Na, manau, kad tiek žaidėjų, kuriuos naudom, aš nežinau, aš nesakau, kad mes neleisim tų žaidėjų žaisti, taip, visko gali atsitikti. Bet šiuo metu mes veršėmės be jų ir, manau, neblogai veršėmės. Generiai, išjungėt, galima sakyti, žaidimo pangos, ar ne, kas, kiek tai turėjo įtakos galutiniam rezultatui, nes Šarūnas Jasikevičius nekartai yra sakęs, kad pangosas jo yra kaip esmė aikštėje, kuris reguliuoja visą žaidimą. Taip, tai yra variklis ir, sakykime, pangosas. Jeigu ir žaidžia nelabai rezultatyviai, bet jis daug kūrė. Ir šiandieną taip mes sustabdėm ir jo taškus. Ir, na, nenoriu čia tų sakyti paslapčių, bet gerai tokia viena čia nenokia ir paslaptis. Mes stengiamės atakuoti pangos. Stengiamės, kad jis daug dirbtų gynyboje ir tada jis turi problemų polime, nes tai yra vėlgi grįžtam prie tų fizinių galių. Bet tai kiekvienas treneris ieško kitoj komandoj stiprių, silpnų pusių, mes skaitom, kad pangosas, per kurį mes turim apkrauti darbų, ką šiandien ir padarėm, tas duoda mums vaisių. Na, o šiaip tai jisai yra aukščiausios klasės žaidėjas ir aš manau, kad net jo vieta turbūt NBA. Na, bet jis tik pradeda savo karjerą ir linkiu jam sėkmės. Lietuvos ryto sirgalius ten tam incidente stumtelio Vasilio Micičio, nežinau, ar matėt, bet ar nemanot? Ne, nemačiau, mančiau, kad kažkas įvyko, nes tuo metu buvo užsiėmęs. Stumtelio ten sirgalius, ar nemanot, kad čia peržengtos ribos šiek tiek? Manau, kad negerai, bet nemanau, kad čia, sakykime, mes turim visokių žmonių sirgalių ir labai džiaugiuosi, kaip šiandien sirgo mūsų B vadinama tribūna, visi sirgaliai, kurie atėjo šiandieną į Siemens areną. Bet aš manau, yra kažkokios taisyklės, kada tu negali liesti žmonių, tai tam ir yra, sakykime, žaidėjai, žiūrovai, bet manau, kad šitą turėtų atlikti kažkokie apsaugos darbuotojai, kad ta siena kažkokia būtų ar kažkas kontroliuotų, čia ką mes galim pasakyti. Žaidėjas nuvėjo per arti, tas, sakykime, įsiaudrinęs žiūrovas pribėgo, mes matėme futbolo rungtynėse, nuogi mačiau po laksto po aikštę, visokio yra. Tam yra apsauga. Čia apsauga labiau apsaugai turbūt reiktų.
Kaip jūs vertinate Lietuvos ryto sirgalių tas Žalgirio adresų skambinimas skanduotės, jis yra ir necenzūrinio žodžio? Na. Posūkis, pavyzdžiui. Nenoriu tą temą diskutuoti, dabar daug kažkas biškai kitaip negu buvo anais laikais. Aš žinau, kad Kaune reikia fakių referi irgi ten visokių yra ir tai turbūt šiais laikais tapo legalu. Ką aš mokysiu, ką moka, tą šaukia. Labas vakaras, nu ką reikia pasveikinti Lietuvos rytą. Galvoju, kad laimėjo komanda ant galo, kuri labiau norėjo laimėti. Čia netgi tas yra 100%, jie tikrai kovėsi atsidavę, jie kabinosi į atlapus, ėjo iš paskutiniųjų. Mes neatsakėm į fizinį kontaktą, mes neturėjom tokio noro. Visur vėlavom, net nesuprantu, kaip pirmoji pusėje mes atsilikinėjom tik tai 6 taškais. Ką sakau, labai šitas, žinant mūsų žaidimą po ketverto Belgrade, labai šitas pralaimėjimas nestebina. Neturėtų stebinti ir kitus. Taip kad vienas vėl viskas prasideda iš naujo ir dabar 5 rungtynių serija. Kaip teisėjų darbą vertinti? Žinau, toks tu patyręs žurnalistas ir taip iš karto pirmą klausimą iš karto spaudė. Aš galvoju, kiekvienas 50-50 švilpukas buvo neaiškus. Aš galvoju, kad buvo labai daug detalių, kurios galėjo vis dėl to pasverti rungtynės į kitas pusės. Pavyzdžiui, pirmam kėlinį Jankūno iš karto 2 baudos, jos labai neaiškios. Girdžiūnui labai aiškiai antra bauda, nes jis pats net ranką pakelia. Ir jinai nešvilpama. Echodui irgi yra pirma antra bauda, jisai antras iki daro lygiai tą patį, pastato koją, jau nėra tos baudos. Traktavimas yra tas, šiandien, kas daugiausiai yra patenkinti, be jokių kalbų, tai yra Lietuvos krepšinio lyga. Jie norėjo šito finalo. Čia tas aiškiai matėsi pusfinalio serijoj. Ne iš gero gyvenimo tą sakom, bet nesakyti neįmanoma. Pabrėžiu vėl. Paskui, aišku, labai svarbu švilpukas yra Mavrokefalidžio neštas ir Kevino bauda. Echodas mūsų manimų minė ant linijos. Ir iš karto trenerių techninė. Techninė, aišku, yra pelnyta, nes vis tiek buvo peržengtos ribos, bet visi tie švilpukai gali pakreipti rungtynės į kitas pusės. Taip kad lyga norėjo šito finalo, lygai fainai. Mes žiūrim, aišku, iš savo pusės. Aš kaip vyr treneris suprantu, kad už mūsų nugaros yra daug fanų ir jie laukia kažkokio tai pasiaiškinimo, taip kad taip, tas prisidėjo prie to, bet nereikia bėgti nuo fakto, kad kaip treneris neužvedžiau taip komandos, kaip tai padarė Rimas ir jie norėjo labiau. Taip kad, o krepšinį daugiausiai laimi ta komanda, kuri nori labiau. Aš gausiu baudą, žinau, nu ir kas iš to, kad aš gausiu tą baudą, nu ir kas, supyk žmona, bet nes nešnekėti apie tai irgi yra, vėl žinom, kad ilgesnė serija yra maloniau visiem, bet mes neatlikom savo darbo, čia irgi yra faktas, sakau, vilniečiai žaidė tikrai užsivedę, tikrai taip, Ir nusipelnė laimėti. Ką daryti, kad situacija į ketvirtadienį pasikeistų žaidimo prasme? Ką daryti? Ką pasakiau? Eiti daugiau kovoti. Krepšinis čia yra antrailis dalykas, kaip ir daugiausia. Taktikos čia, ne taktikos. Rytas Kaune žaidė su 2 deriniais daugumo rungtynių, šiandien žaidė su 1, nuo kurio žaidžia nuo sezono pradžioj. Kevinas tą derinį žino, nežinau, net jau nerodom to derinio, su kuo žaidžia ir kažkodėl visą laiką jų žaidėjai vis priekyje. Ne deriniai žaidžia, ne taktikos, o visų pirma atsidavimą, širdis ir šiandien pas juos to buvo daugiau. Ir
Negalvoju, vėl tos pačios problemos, sakysim, tikrai pasuojami labai blogi sprendimai, labai daug broko. To broko net, kurio jūs nematot, išeini iš taimauto su kažkokiu tai pasibražytų deriniu, mes neten stovim, koncentracijos toka, bet vėlgi tai viskas susieina. Mes į visus ketvirčius beveik eidavom, turėdami 4-5 minutės, dar 4-3 neatsakyčiau, pas mus visą laiką būdavo po 3 baudas dar likę. Tai akivaizdžiai rodo mūsų agresyvumo stoką. Pirmam kelinį įmetė berods 4 kartus 2 taškai su bauda. 5 offensive reboundai pirmam kelinį prie Žalgirio 2, kad atrodo mes Eurolygoje juk buvom vieni iš vedančiųjų offensive reboundose. Bet sakau, reikia po Belgrado suprasti, kad mes tapom, kaip jums sakiau, viskas čia sugrįžta prie to, sakau, esu tikrai jaunas treneris, bet patikėkite, esu daug ką praėjęs, daug ką matęs, viskas man labai aišku. Nereik čia būti labai protingo. Sakėte, kad tuos polime atkovojimus kamulius, tiek pirmoji dvikovų rytas, jūs pranoko padaugiuos tik šiandien 3 kelinius, pranoko vėlgi jūs, ar tai paaiškinti vėlgi tą energijos stoką? Aš galvoju, kad taip, jeigu mes pagalvojam, kas pirmose rungtynėse mus baudė su atkovotais kamuoliais polime, Kreimeris ir Giedraitis. Giedraitis pirmose rungtynėse paėmė 4 kamuolius, žiūrint video, jų galėjo būti 7. Turėjo pranašumą kažkur tai ir kamuolys galbūt atšoko metrą, pusmetrį į kairę arba į dešinę. Treneri, Artūras Milaknis pirmose rungtynėse puikiai sužaidė, dabar nebuvo toksai rezultatyvus, ar tai Lietuvos rytas padarė kažkokius tai sprendimus? Padarė kai kurios sprendimus ir Artūrio Milaknio treneris, kadangi taip ginantis nebuvo galima labai ilgai laikytis aikšteliai. Taip, kad treneris jį irgi išėmė iš rungtynių, bet kaip paskui matėm net ir buvo tų metimų, bet Artūras žino mano situaciją su juo, aš juo labai pasitikiu ir yra dar tokie dalykai, kad jis visą laiką, kada blogai ginasi, jis blogai ir puola. Krepšinis visą laiką prasėda nuo gynybos ir jeigu tu turėsi tą koncentraciją, gerai ginsiesi, būna išimčių, nesakau, bet tai yra viena iš pagrindinių taisyklių. Tu turi gintis, kad tu gerai pultum. Jeigu tu atsigini, tu tada gauni pasitikėjimą savim ir ateina polimas žymiai lengviau. Mauro Kefalidis 24 šiandien pelnė. Ar jis toks geras, ar tiesiog jam šiandien šiek tiek sekėsi? Ar jis toks geras? Mauro mano draugelis, tai aš sakysiu, kad jis labai geras. Mes jį šiandien padarėm dar geresniu. Galvoju. Kiek buvo nemalonus tiek Kreimerio metimas distancijos, ar pas Beno Bendžino metimais buvo dribino? Aš galvoju, kad Kreimerio metimus mes akivaizdžiai rizikuojam ir visi tą žino, Bendžino mes nerizikuojam. Bendžinas, jeigu šiandien sugeba padaryti 2+1 tranzicijoje, kada pas mus yra viena komandinė bauda, nepykit, treneris negali už tokias dalykus prisiimti atsakomybę už Kreimerį, aš prisijėmu atsakomybę, nes tai yra mūsų taktika. Lygiai tokia pati, ko gero, kaip daro daugumą Europos komandų ir Lietuvos krepšinio lygos komandų. Arba dar klausimą. Udricho trauma ten rimta? Negaliu atsakyti, gavo tiesiai į akį. Sakė, nelabai gali atmerkti akies, tai... Jeigu dar galima pasakyti žinias iš Atėnų Panaikos komandos dėl savininko netekties, ką galėtume pasakyti? Taip. Ponas Pavlos yra iš tikrųjų buvo įspūdinga asmenybė, tikrai, kuris kiekvienas iki su labai limituotom anglų kalbos žiniom visą laiką ateidavo, visą laiką sakydavo family, Šaras, how is your family, visą laiką apie šeimą šnekėdavo. Multimilionierius, kuris su tokiu, kaip sakyt, su tokiu paprastumu paverkdavo žmonės, žinau, kad Vienexo jo firmos darbuotojai absoliučiai mylėjo tiek jį
ir myli ir poną Tanasį, ir myli poną Kostą, kaip, sakysim, ten jie visi toj savo firmoje yra tikrai įspūdinga asmenybė, bet, sakau, ypač priblokintis paprastumų savo gerumų žmonėm ir tikrai, aišku, atėjo laikas jau, ateis laikas mums visiems, bet nefainai, kaip išeina du broliai Anapil per mėnesį, žinau, kad turbūt ir sūnui sunku, ir klubui, bet tikiuosi, kad jie išloš Graikijos čempionatą ir parskirs ponui Pavlui ir ponui Kostui.